O. Karantino lašiakas. Ugh. Bet dar biški. Dar biški yra dar to prisiuko. Čia iš kitos pusės, aš tai žiūriu gal net kaip įteigiamą dalyką, kad, nu, vis tiek to lašiako per karantiną paaugau. Mes visi daugiau mažiau mūsų vis tiek tas sporto lygis per karantiną pakrito. Bet aš tai pagalvoju, aš kai tik pradedu kelionę, tai kas pirma pradeda degti? Lašiakai. Kai lašiakai sudega ten per mėnesį kokį laiko, pradeda degti raumenys. O čia jau biški truputį blogiau, nes, na, kuo mažiau raumenų automatiškai tą už save sunkiau generuoti, tą visą ištrimę. Žinoma, jau po to tu pasieki tą lygį, kai jau degimas plius minus sustoja, tavo ištvermė jau išauga tą ribą, kai tu sugebi pakelti tam tikrus krūvius. Bet aš dabar žiūriu iš tos perspektyvos, kad dabar va šitas toks paaugęs lašiakas pas mane ant pilvo ant kūno bus labai gerai kelionės pradžioje. Nes kelionės pradžia tai yra tas pats didžiausias šokas organizmui. Nes jisai nežino, ką tu čia darai. Ką tu čia irkluoji po 12, po 10 valandų, what the fuck. Dar plus karštis, šaltis, temperatūrų skirtumai. Tai kūnui stresas ir kas pirma, manau, degs, nemanau, taip ir bus, tai būtent šitie lašiakai. Tai iš jų daugiausiai organizmas ir ims energijos, jeigu bus kažkokio maisto stygiaus. Na, o kaip žinote, mano mityba kelionių metu tikrai nebūna įspūdingiausia. Ne, tai nėra šiukšlės. Tai yra 10 kartų ištirpę ir 10 kartų sustingę Milko šokoladai nuo Kauno. Oi, koks aš dužės. Nusipirkau jogurčiuko. Jogurčiuką valgysiu, gersiu su meduoliais, sausainiukais ir bandelėm. Nežinau, kiek tilps. Ir čia truputį į ateitį. Tai dabar susakiau du burgerius ir bulvyčio man davė tokį prietaisiuką, kuris pradės pipsėti, kai maistas bus paruoštas. Ir čia nenustebkite, ta prasme, aš tai beveik visada valgau kelionėse. Nu gerai, kartais nusiperku grūdėtos varškės. Bet žinoma, čia nais jau gaminsis valgyti ant dujinės ir panašiai. Ta bus gal labiau pilnavertiška mityba, bet tai nereiškia, kad jos pakaks. Tai manau vis tiek gali būti ir dažniausiai bus tas toksai į minusinį disbalansas, kai organizmas sakys, ei, man reikia daugiau, o kai jam reikia daugiau, jis pradeda imti visą energiją jau iš kūno. Tai aš manau, tie visi lašiakai man pasitarnaus kelionėje ir jie pirmieji pradės degti, pirmieji atiduos energiją, iš jų energiją jiems organizmas, tai gal visai gerai. Nes jeigu pradėčiau kelionę plaukti, dunojom toks visiškai išdžiuvęs, paruošęs kūną, tai iš karto pradėtų degti raumenys. Tai vėlgi, gal ir gerai, kad tie lašiakai pirmie atiduos visą save, o po to raumenukai po truputį. Ne, bet vis tiek. Finale aš ten vėl būsiu sausainis, išdžiuvęs visas. Žandai tokie. Ne, bet tokios tos kelionės mano. Ir aišku, nepagalvokit, kad čia aš skatinu žmonės auginti lašinį. Tikrai taip nėra, nebent jūs po to leidžiate į pusės metų kelionės, fizinės kelionės, ne lėktuvais ir ne traukiniais. Tada taip, galite ten valgyti, nes žinosit, kad po to viską sudeginsit. Todėl aš toksai pakankamai ramus. Jeigu žinočiau, kad mano kelionė vos ten porą savaičių, tai ne, aš gal labiau prisižiūrėčiau, bet dabar, kai viską plius minus valgau, žinau, kad kelionė vėl viskas nueis iki nulio, tai gal visai ir gerai. Bet dabar, kai turbūt kiekvieną dieną bent po 10 km suvažinėjai su dviračiu dažniausiai, tai kažkaip dėl to riebaliuko nepergyvenu. Užsukau į maksimą, dar pasiėmiau 10 metrų velkro, tik to paprastesnio ir su dvipusė lipne juostele. Nes aš ją naudosiu būtent ant sijono. Šiaip galvojau, šitą naudosiu 3M ant sijono, bet kai paskaičiavau, Vienai skyliai reikia 2 metrų. Pem. Tai 2 metrai vienai skyliai uždengti velkro.
O tavo velkro juosta dar pasitikrinau kainą 12 eurų metras, tai man vieną skylę uždengti. Tai čia tik kalbama apie vieną pusę, dar reikia kitą pusę iš viršaus. Tai 4 metrai velkro. 4x12, o jam 8 eurai už vienos skylės uždengimą. Too expensive for me. Čia su tiek lavoną suviniotum. Darysim primierką, spjausim, bus gerai. Baidarį neštis. Tai va, tiek beliko iš 12 eurų vertės velkro juostos 1 metro. Greit jisai garuoja. Bandysim tai va priklijuoti prie baidarės vidinės pusės. Čia tas jo raudonas nusiplėšė ir atvirtas lipdukas. Tikrai tvirtesnis negu šitos, kur žinais tik 1,80 eurų kainuoja, 1,60 eurų už metrą. Čia 12 eurų už metrą. Kažkokį, geriau taisyklingesnį kvadratą, nužiūrėsim ir priklijuosim velkrą, tiek ant šito, tiek ant šito, ir tada priklijuosim ir bus viskas, bus dangtis pabaigtas. Tokia idėja, toksai antkapis gavosi, gal laikysis. Nu va, nenoriu girtis, bet gaminu plastikinius antkapius. Tiesos akimirką. Bandom. Pliau, net nepaėmau. Nu, realiai jisai visą laiką bus užklijuotas. Visą laiką. Čia tik tais ekstra atveju, jeigu reikėtų, nežinau, žmogų paplugdyti ir įsodinti į priekį. Bet šiaip tais visą laiką laikys. Čia nesu užklijuota. Jeigu matysiu, kad pradės leisti per šitos šonus, dar kalsiu ant kraštinių power tape'o. Tai, nu, dabar pabandom užklijuoti. Sakai, tavo vėliava geresnė už mano, ne? Jo, mano spalva geresnė. Tavo spalva geresnė. Tikros. Ai, neusimauna plaukti.
Aš pirkau iš specializuotos parduotuvės. Kur, kur ta parduotuvė? Mano kur vėliavas daro, Aleksote. Taip, nu, ten ir buvau. Nu, nu, ir aš ten pirkau tą. Nu, ir aš buvau. Nu, ir, nu. Tai čia gal tas pats. Nu, pažiūrėk, na. Nu, tai ką čia morka? Čia tai geltona. Bet tavo raudona tokia bordo jau nebe raudona. O pas mane raudona. Tavo neusimauna, o pas mane užsimauna. Tai man tas užmovimas nieko nereiškia. Kodėl? Tai tik stabiliai bus. O tai čia nestabilu? Ne. Nu, šniriukai gerai. Šniriukai tai gerai. Šniriukus nupjausim šiaip. Mano geresnė, dėk mano. Gal atsargos pasimt. Visas vėliavas pasims. Atsargos pasimt. Na ką, bičiuliai, testas? Testuosim, imituosim, sakysim, vandenį. O, palis čia pas mus dabar. Kapt, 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 lyja lietus. Kapt, kapt, kapt. O. Čia, sakykime, situacija, kokia būtų naktį. Jeigu naktį, ilgą naktį lyja, daug lyja, tai žiūrėsim, kaip čia kas susiklostys, kiek užsidengia. Prabėga, prabėga. Viskas bėga į vidų, matau. Čiurlenu. Jo. Aišku, man tai svarbiau yra šitas, nes šitas visą laiką bus užsektas ir dienos metu, kai irkluosiu, o tas tai tik tais naktį, tai nakties aš ten galiu, sakau, palapinsiuos tie papildomai uždėti ant viršaus. Tai man šitas svarbiau, kad nepraleistų, bet matau, kad biški vis tiek leidžia, tai reikės turbūt ir power tape pakliuoti ant kraštų, just in case, nes, nu, negaliu rizikuoti, kaip po to aš ten sėdėsiu sausai, o man vanduo iš šienais bėgs per kojas. Na, pagalvau dar kitokį variantą, tai sutrauksiu truputį skylę ir tada dabar dar viršaus uždėsiu power tape. Tada jei ir bėgs vanduo, tai vis tiek laikysis aplink tą skylę. Bet ir tai jau turėtų, manau, per power tape nelabai čia rinktis tas vanduo. O tenais dėsim palapinsiaus tą dar kažką, nežinau. Nes jeigu čia noriu visiškai hermetiškai, tai reikia... Net nežinau, ką čia reikia daryti. Nes siūti tai nenoriu. Vis tiek ne ta medžiaga, kad čia nais jie siūti. Užmesiu kokį palapinsiaus tą ten. Toksai kumštukas susipakuoja tą mažytį. Ir bus gerai. Tai dar visgi nusprendėm, tai pasikalbėjom, kad turbūt reikėtų man imti naują irklą, visgi lengvą, tai užsisakiau naują irklą, bus 60% stiklo pluoštas ar anglies pluoštas, atrodo anglies pluoštas, šiam procentu, tai kaina bus 150 €, bet bus tikrai lengvas, bus geras. Ir dar pabandysiu gauti panaudotą atsarginį irklą, kuris išsiardytų, tai man vietos pataupytų baidarėje. Tai jo, truputį irklų permainų, bet nu reikia. Vis tiek, ant 3000 km manau tas labai pasijaus. O dabar nusprendėm su Robertu ir jo dar draugais išliek truputį į kiemą su dviratukais. Mieste pas. Ai, tai varam irgi į miestą.
visas kuodas čia. Bam, bam. Bam. Ką? Nedažnai tai būna. Nedažnai. Mina palį kraštą, po to ir išeina straipsniai. Dviratininkas nuskrido nuo krantinės. Namučiai laukia, tuščia, salelė, nieks neokupavo dar. Kaip pagrindas nebuvo šlapio? Bliamba, pagrindas ten toksai žolės, dumblas, akmenys. Aš taip įsivaizduoju, ta žemė tokį ilgiau patrypčiotų, ja. Pradėtų tokį košę daryti. Ne, ne visai. Bet labai sudėtinga rasti lygią vietovę. Bet jo, jaunas biškį pakilęs, nes čia dabar kur tie kupsteliai, tai tokia ištisa juosta gaunasi, jeigu būna pasėdęs. Gali ant tos juostos miegoti. Dabar tik kupsteliai. Išsiskirstėm dabar visi. Nes ten musiukai. Čia nieko nėra. Net ašara man išbėgo. Na, kitą kartą reikės man daryti fan mytą ant dviračių, manau. Jau čia vis jūs man rašot, kada mytas ant dviratukų. Tik dabar tiesą sakant, nežinau, su tom karantino sąlygom, kaip čia nais, kiek gali vienoje vieto būti daugiausiai žmonių. Ar ne 30, kažką meluoju. Na, tai manau, būtų galima kažkurį vakarą paorganizuoti, čia nais, susitikimą, aišku, geriau savaitgalį. Tai nežinau. Na, bet žodžiu, kai sugalvos, tikrai duosiu jums žinoti. Galėsime pralėkti kokių 50 km aplink Kauną. Gerai, viskas, lėkiu mėgoti, noriu valgyti. Iki bičiuliai, iki rytojaus.